tikras siurprizas ir netikėtumas, kuriam galbūt ir nebus pasiruošusi priešininkų stovykla. Nu, dabar po truputį jau atrodo artėjame prie rungtynių pradžios. Štai starto penketai dar kartą jūsų ekranuose, jeigu jau kiek primiršote juos. Ir atrodo, jog nukentėjo ne tik tie laikrodžiai virš krepšių, tačiau ir pagrindinės švieslentės, rodančios komandinės pražangas, asmeninės pražangas, minutės per traukėlės taip pat neveikia. Čia Kaseicinas ir pražanga Aurelijui Žukauskui. Šiptelėjo dabar čia Kaseicinas, žiltantamas į rungtynių arbitrą, tarsi sakydamas, kad galėjo mesti, nebuvo jau ta tokia pražanga baisi. Taip, plėtė kamuolį. Aurelijus Žukauskas pirmoji pražanga jam. Na, didžiausia problema turbūt yra ta, kad neveikia 24 sekundžių laikrodis. 10 sekundžių lieka atakai, čia Kaseicinas meta iš toli ir pirmasis taiklus tritaškis. Čia Kaseicinas vėlgi daro tai, ką jis labai gerai darė per paskutinėsias dvejas rungtynės, būtent prieš Kauno Žalgirį, daro tai, ką jis labai gerai darė apskritai visą šį sezoną. Gražus perdavimas po krepšiu ir Mantas Kalnietis, pamatęs atsidengusį komandos kapitoną, tiesiog juvelyriškai tiksliai įdeda kamuolį į rankas Pauliui Jankūnui, kuris pelno savo komandai 2 taškus. Rezultatas taip pat atrodo neveikia, veikia vienintelis skaičius, kuris vienintelis prietaisas, kuris veikia, sakykim taip, tai yra laikas likęs iki kėlinio pabaigos. Na, bent tiek jau yra neblogai, o kol kas 3-2 pirmauja Vilniaus Lietuvos rytas po Čeko Eicino tritaškio metimo. Mantas Kalnietis, perdavimas Pauliui Jankūnui. Žingsniuoja Žalgirio komandos kapitonas, pirmoji Kauno ekipos klaida šios dienos rungtynėse. Ir kamuolys atitenka aikštės šeimininkams. Artūras Jomantas, Donatas Zavackas, vėl Jomantas su kamuoliu. Ir netaiklus metimas su kamuoliu, dabar jau Žalgirio komandos, skuba į priekį Kalnietis, lekia ten ir Dainius Šalenga. Ir klysta, bandydamas atiduoti kamuolį Mačiuliui Dainius Šalenga, o dabar nesportinė pražanga. Mantui Kalniečiui. Kaseicinas. Atsidūrė Žalgiriečio kelyje ir 2 baudos metimai. Na, sakykim taip, galbūt nėra sunku išvelgti kažkokių tai tyčinių veiksmų iš Manto Kalniečio pusės, tiesiog galbūt netyčia iškliuvo. Lietė varžovo koja Žalgirio komandos gynėjas, svarbiausia, jog Čekas Eitsonas išvengė traumų. O ne sportinė pražanga už tai, kad tai tiesiog buvo šią pražangą nutraukta greita kontrataka ir buvo prasižengta iš nugaros prieš puolantį žaidėją. Nedaug naudos pavyko išpešti Vilniaus Lietuvos rytų iš šios pražangos, bent jau 2 taiklūs baudos metimai leidė padidinti skirtumą iki 3-5-2. Dainius Kalenga. Jo metimas netaiklus, Donatas Zavackas ima kamuolį. Na, minėjau, jog Žalgirio ekipa puikiai turėtų suvokti tai, kuo gresia jiems pralaimėjimas šios dienos rungtynėse. 100% esu įsitikinęs, kad Vilniaus Lietuvos rytas taip pat suvokia, ką reikštų jiems pergalė štai šiandien antrose superfinalo rungtynėse iš eilės ir ką reikštų išsiveržti į priekį serijoje rezultatu 2-0. Netaiklus Aurelijaus Žukausko metimas. Nesikeičia rezultatas 5-2. Pirmauja aikštės šeimininkai. Europos taurės varžybose nepralaimėjo nerungtynių, tačiau prieš savo pagrindinį priešininką patyrė abi nesėkmes. Čekas Eicinas dėjimas iš viršaus po įspūdingo reido į baudos aikštelę. 7-2. Na, Gintaras Krapikas po pirmojo superfinalo mačo prisipažino, jog nerado priešnodžių prieš Čeką Eiciną ir vis dar jų neranda.
O dabar Karolis įsitiko Lietuvos ryto ataka ir dabar jau 9-2 Lietuvos ryto persvaro didėja iki 7 taškų. Įspūdinga šeimininkų pradžia ir Gintaras Krapikas, nenorėdamas laukti, kad situacija pablogėtų, prašom minutės pertraukėlės. Devyni-du. Priekyje aikštės šeimininkai, pasibaigus šiai minutės pertraukėlį, Jonas Mačiulis pradeda savo komandos ataką po šios pirmosios pauzės. Žaidus 3 minutės ir 15 sekundžių ir vėlgi Žalgiris susiduria su to pačia. Kol kas niekaip neišsprendžiama problema. Čekas Eitsonas dabar perima kamuolį po savojų krepšių. 7 taškus pelnęs Vilniaus Lietuvos ryto lyderis ir toliau siaučia aikštėje. Draskydamas varžovų gynybą, Marijonas Petravičius porą kartų buvo atsidengęs, tačiau galbūt ne taip patogiai, kad gautų kamuolį iš komandos draugų ir fiksuojama 3 sekundžių taisyklėje. Ir komandos kol kas dažnai klysta kol kas šios dienos rungtynėse. Taigi, Žalgirio kapitono metimas, kol kas jis vienintelis pelno taškų šiandien savo komandai 9-5. Aikštės šeimininkų persvaras sumažėjo iki 4 taškų. Vaidas Lukauskis, 2 taškai, turėjo dar galimybę ir pasižiūrėti, pagalvoti, mesti pačiam ar perduoti kamuolį Marijonui Petravičiui. Ryžosi atakuoti pats Mindaugas Lukauskis ir taiklus jo metimas vėl didina aikštės šeimininkų persvarą iki 6 taškų. 4 minutės prabėgo nuo pirmojo kėlinio pradžios. Mačiulio metimas iš toli taiklų. Žalgiris pataiko antrą tritaškį iš 2. Kol kas beje abi komandos be klaidų atakuoja iš toli. Tiesa, Lietuvos rytas metė vieną kartą. Tas Čekoicino metimas buvo taiklus. Dabar Mačiulio tritaškis metimas mažina skirtumą. O Mindaugas Lukauskis labai sėkmingai dabar žaidžia po varžovų krepšiu, matydamas, jog yra perspektyvų, taip galima pasakyti, gauti į stogą. Numeta kamuolį, sutraukęs prie savęs net 2 žmonės Marijonui Petravičiui. Pastarajam per rankas kerta Paulius Jankūnas ir užsidirba pirmąją asmeninę pražangą. Žalgiris yra prasižengęs 3 kartus. Lietuvos rytas kol kas neturi ne vienos pražangos. Marijonas Petravičius pirmąją baudą prameta, antrąją pataiko. Pirmasis Vilniaus komandos vidurio polėjo taškas atkrintamosiose varžybose. Būtent jis žaidžia ir rezultatyviausiai, ir naudingiausiai Vilniaus Lietuvos ryto gretose. Matas Kalnietis, jo metimas. Manau, netaiklus Žalgirio komandos pirmasis tritaškis šios dienos rungtynėse. 4 taškų skirtumas, Čekas Eitsonas. Ir dar viena pražanga Pauliui Jankūnui. Virginijus Davidavičius fiksuoja pražangą Žalgirio kapitonui, štai kad pastarasis stumtelėjo Marijoną Petravičių kovojusi dėl kamuolio. Ir tai yra antroji pražanga žalgiriečiai, 4 Kauno ekipai pirmajame kelinyje. Ir Jonas Mačiulis pastatytas prieš Čeką Eitsoną. Jonas iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas, Aurelijus Žukauskas nusijima kamuolį. Taigi apie atkovotus kamuolius, kol kas apylygė kova. Jonas Mačiulis kažkai su pražanga, mažinantį skirtumą dabar iki 2, 12-10 ir dar vienas baudos metimas. Kova dėl atkovotų kamuolių. Lygus rodikliai 4-4, klaidos Lietuvos rytas 3, Žalgiris 4. Nu, dabar reklaminė minutės per traukėlį. Čia rungtynėse pirmajame kelinyje. 4:55 lieko žaisti pirmajame kelinyje. Antrose LKL superfinalo rungtynėse Jonas Mačiulis pelnęs 5 taškus iš eilės. Dabar prideda ir 6, tarsi perimdamas estafetę iš Pauliaus Jankūno, kurį dėl 2 asmeninių pražangų Žalgirio treneriai buvo priversti pasodinti ant solelio. Ir dabar skirtumas tik tai vienas. Ne, yra aikštėje dar Paulius Jankūnas, taip, tačiau bent jau gindamas jis turės žaisti atidžiau. Aurelijų Žukauską pakeitė Tadas Klimavičius.
Donatas Zavackas iš toli, netaikliai, Mačiulis laimi kovo po savojų krepšių, atsiranda Žalgiriui šansas išsiveršti į priekį šios dienos rungtynėse. Dainius Šalenga, jo metimas netaiklus, Žalgiris nusiima kamuolį po varžovų krepšių, iš naujo leidžiamas tas menomas atakos laikas, kadangi arenoje laikrodžiai neveikia. Dainius Šalenga. Ir perima kamuolį Donatas Zavackas, užstrigo Žalgirio komandos ataka. Jai buvo likę 9 sekundės, čia apie Seicinas prieš jį dabar. Mantas Kalnėtis perdavimas po krepšio ir čia vėl nieko negali padaryti Žalgiris prieš Marijoną Petravičių, kuris Lietuvos ryto komandoje atkrintamųjų varžybų visose rungtynėse žaidžia itin naudingai ir rezultatyviai. Pirmauja komandoje ir pagal taškus, ir pagal atkovotus kamuolius, ir pagal naudingumo koeficientą. Dabar būtent Marijonui Petravičiui fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga, antroji komandinė. Ir keitimas Vilniaus ekipoje vietoj Donato Zavacko, į aikštę įeina pirmą kartą šiandien Milko Bielica. Vietoj Artūro Jomanto Steponas Babrauskas, tarkim, teko LKL oficialioje svetainėje skaityti Kęstučio Kemzūros pirmųjų rungtynių, finalo rungtynių analizę, tai šis Latvijos nacionalinės krepšinio rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra išskyrė būtent Steponą Babrauską, kalbėdamas apie tai, kuris iš atsarginių krepšininkų jam paliko didžiausią įspūdį. Geriausia įspūdį štai ir dabar. Steponas Babrauskas vos tik įėjęs į aikštę perima kamuolį ir aštriai įsiveržęs į baudos aikštelę pelno pirmosius taškus. 16-11. Na vėlgi, čia grįžtų prie tos temos, kiek rezervų ir kokių. Kokia lyga rezervų turi abiejų komandų treneriai. O Tadas Klimavičius atsako labai staigiu dvitaškiu. Kol kas atrodo nebuvo jokių ten tų ginčtinų situacijų. Buvo metimas paskutinę sekundę, atakai skirto laiko sekundę ar ne, kadangi visos atakos netrunka daugiau negu 20 sekundžių. 5-4. Rungtynės dėl kamuolio Milko Bielica. Ir dabar atrodo neišnaudoja savojo šansą, jis ir prasižengia prieš Paulių Jankūną, pirmoji pražanga jam, trečioji komandinė. Žalgiriui pavyksta apsiginti, nors buvo du bandymai iš labai artimų distancijų pelnyti taškus. 2,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Keitimo Žalgirio gretose aikštėje pasirodo 10-asis numeris Žygimantas Janavičius. Žaidė 8,5 minutės per pirmąsias rungtynės Kaune Žygimantas Janavičius. Tuomet pelnė 4 taškus, dabar jau pirmojų bandymų siunčia kamuolį į varžovų krepšį iš toli, lygindamas rezultatą 16-16. Čekas Eiconas ir pražanga Jonui Mačiuliui. Ir dabar jau ši pražanga bus baudžiama baudų metimais. Čekas Eiconas stos prie baudų metimo linijos. Pansas vėl išvesti į priekį savo komandą. Prastas vaizdas. Rezultatyviausius žaidėjų sąraše. Čia Kaseitinas pirmoje vietoje. 7 taškai kol kas jo sąskaitoje. Ir pirmas netaiklus baudos metimas šiandien. Antrasis taip pat skrėjo pro šalį. Pirmasis prie kamuolio Jonas Mačiulis. Taigi 16-16. Prasidedant jau prieš paskutiniai pirmojo kėlinio minutai. Kalnėtis. Netaiklus metimas Steponas Babrauskas ima kamuolį savo baudos aikštelėje. Bandymas perduoti jį Marijonui Petravičiui, ne visai tikslus. Galbūt čia reikia labiau įvertinti Žalgirio komandos gynybą. Ir Jonas Mačiulis pelno 2 taškus su varžovo pražanga. Jonas Mačiulis tarsi prisiminęs geriausius savo atkarpą šį sezoną. Pastaruoju metu imasi iniciatyvos ir būtent su juo Vilniaus komanda turi daugiausiai problemų. Dabar būtent jas matyti ir bandys spręsti Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneriai, kurie prašo minutės pertraukėlę. Žalgiriui išsiveržus į priekį.
Minutė 43 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Jonas Mačiulis prieš šią minutės pertraukėlę išvedė Žalgirį į priekį. Skirtumo nepadidino, metą pro šalį. Baudos metimas Žalgirio ekipos krašto puolėjas. 18-16, dviem taškais. Dabar jau priekyje svečiai. Milko Bielica. Pratęs ataką. Aikštė šeimininkai. 7 sekundės. Kiekų Eitsonui priverstų ir kažkokia tokia komandos draugų lietuvių pagalba. Martynas Jomantas. Jo metimas netaiklus. Žalgiriečiai vėl su kamuoliu ir atrodo, jog Žalgiris antrąją, na neatrodo, akivaizdu, jog antrąją pirmo kėlinio pusę žaidė daug solidžiau ir tiksliau negu pirmasis kelias minutės, kurių metu buvo pabėgę į priekį labai staigiai Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Sugebėjo sustyguoti savo žaidimą ir tvarkyti reikalus. Visų pirma, gindamiesi žalgiriečiai. Ir jau kurį laiką turi nemažų sunkumų aikštės šeimininkai, atakuodami varžovų krepšį. 54 sekundės iki kėlinio pabaigos. Prasidėjo paskutinė pirmojo kėlinio minutė ir su kamuoliu Milko Bielica. Eitsonas. Ir pražanga atrodo Mantui Kalniečiui. Mat, kuomet pastatomas yra Jonas Mačiulis prieš Čeką Eitsoną, tai reiškia, jog kažkuris iš mažesnių Žalgirio komandos krepšininkų turi eiti ir tvarkyti su, pavyzdžiui, kaip dabar šioje situacijoje, Artūru Jomantu, kuris yra įpratę žaisti ne tik lengvojo krašto polėjo pozicijoje, tačiau neretai rungtyniauja ir sunkaus krašto polėjo padėtyje. Ir tai, aišku, sudaro tą tokia neigiama Žalgiriui mikrodvikova. Vietoj Čeko Eitsono aikštėje Evaldas Dainys. Gali pailsėti, kol kas šiek tiek rezultatyviausias Vilniaus komandos krepšininkas. Dainys krenta, tačiau nebando pasinaudoti prie situaciją Žygimantas Janavičius, kuris kol kas vienas laiko kamuolį. Dar kartą grįna Evaldas Dainys ir netaiklus metimas ir atrodo, jog susižeidė šiek tiek. Vos tik aikštėje pasirodęs Lietuvos ryto komandos gynėjas, dabar nespėjęs net atsipūsti, atrodo, bus grąžinamas į aikštę Čekas Eitsonas. Alkūnė susitrenkė Čekas Eitsonas, o Paulius Jankūnas prie baudų metimo linijos, tačiau pirmasis baudos metimas netaiklus, prie Eitsono dabar jau trūsio komandos gydytojai. Vieną baudos metimą pataiko Paulius Jankūnas, liku žaisti 22 sekundės pirmajame kilinyje, Žalgirio persvara vienas taškas. Pirmie nemalonus vaizdai šiose rungtynėse, žaidėjo traumą. Mačiuliui fiksuojama asmeninė pražanga. Ruošęs būtų statyti visą savo turtą, kad įrodytų, jog rungtynių arbitras neteisus. Čekas Eitsonas jau ramiai laukia prie baudų metimo linijos. Mačiulis prasižengia antrąjį kartą. 6.70 sekundės iki kėlinio pabaigos. Eitsonas pelno 8. tašką savo komandai. Ir vieno taško persvara vėl priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Paskutinės beveik 7 sekundės. Žalgiris turi laiko paskutinėje atakai šiame kilinėje. Jonas Mačiulis. Numeta kamuolį Šalengai. Šalengai išmeta į laiko ir 3 taškai. Štai taip Žalgiris užbaigė pirmąjį kėlinį. Metimų aidint sirenai, Dainius Šalenga išveda į priekį Kauno ekipą 22-20. Grįžtame į Vilnių po pirmojo kėlinio 2 taškų. Kauno Žalgirio komanda Kauno Žalgirio komandos persvara, kurią Dainius Šalenga sukūrė tuo metimu iš aikštės krašto po, na, laiko atžvilgių labai
tikslaus ir išlaikyto Jono Mačiulio perdavimo. Ir dabar prasideda antrasis kėlinys. Pirmojo svarbiausi skaičiai. Kova dėl atšokusių kamuolių. Lietuvos rytas 8, Žalgiris 10. Klaidos Lietuvos rytas 4, Žalgiris 6. Ir nuo Vilniaus komandos krepšininkų kamuolys palieka aikštę. Pataikymų procentai. Žalgiris metė tik tai 4 baudas. Iš jų pataikė pusę. Tai yra 2. Dvitaškius taikliau meta Lietuvos rytas, tritaškius taikliau meta Kauno Žalgirio krepšininkai. Žalgirio komandoje vėl sudėtyje Aurelijus Žukauskas. Jonas Mačiulis, jo metimas netaiklus ir Žalgiriui pavyksta kovoti kamuolį. Mažiausiai Aurelijus Žukausko dėka, Dainius Šalenga dar vienas metimas ir įsimėtė Žalgirio komandos snaiperiais. Neturėtų būti surprizas, sėkmingas jo žaidimas Vilniaus ekipos gynybai, kadangi pastaruoju metu tiek prisiminus tą liūdną į Žalgirį BBL finalą, tiek ir pirmose rungtynėse Kaune, apskritai atkrintamosiose varžybose. Šalenga yra tas žmogus, kuris demonstruoja bene stabiliausią žaidimą, naudingiausią žaidimą ir geriausią sportinę formą. Taigi dabar jau jo problema turi spręsti taip pat Vilniaus Lietuvos ryto gynybą. Šalenga šiandien kol kas pataikė 2 tritaškius metimus, tačiau abu jie buvo labai reikalingi Kauno Žalgirio ekipai. Ir pražanga Steponui Babrauskui. Vėlgi galbūt šiek tiek nelygia vertėje poroje dabar atsidūrė prieš Joną Mačiulį Steponas Babrauskas. Ir Rimas Kurtinaitis meta naują veidą šios dienos rungtynėse į aikštę. Martynas Gecevičius keičia Steponą Babrauską. Ir dabar teks prižiūrėti Žygimantą. Tačiau dabar bent jau šioje situacijoje prižiūrėti ilgai jo nereikėjo. Iš karto prarado kamuolį Žalgiris ir Donatas Zavackas iš 30 zonos. Metimas netaiklus. Pataikė pirmąjį mestą tritaškį šiandien Vilniaus Lietuvos rytas, tačiau po to Čeko Eitsono tolimo šūvio kiti 3 bandymai buvo nesėkmingi. Tuo tarpu Žalgirio komandos snaiperiai atakuoja net 56 procentų taiklumų. Štai dabar Aurelijus Žukauskas dėjimas iš viršaus didina Žalgirio komandos persvarą iki 7 taškų. 27-20 didžiausia svečių persvara šios dienos rungtynėse. Čekui Eitsonui jo sumažinti nepavyksta ir kamuolys atitenka Kauno Žalgirio ekipai dar ir su Donato Zavacko pražanga. Pirmąją asmeninę, antrąją komandinę. Aštaunėtis perėjo Varkovo iš tos pusė. 2 minutės ir 5 sekundės užuos antrajame kelinyje. Kalnėtis. Perdavimas arčiau krepšio, ten Paulius Jankūnas, jo metimas netaiklus. Ir po kelių iš eilės sėkmingų varžovų atakų pagaliau pavyksta apsiginti aikštės šeimininkams. Čekas Eitsonas vėl veržiasi link krepšio, randa po krepšiu Marijoną Petravičių ir jam jau ant rankų kimba visų svorių. Žygimantas Janavičius užsidirbdamas pirmąją asmeninę pražangą, o Marijonas Petravičius stoja prie baudų metimo linijos. 10 baudų šiandien metai aikštės šeimininkai pataikė 7. Dabar antraje šios dienos rungtynėse prameta Vilniaus komandos vidurio puolėjas Marijonas Petravičius. Kas 4 taškai jo sąskaitoje ir turint omeny, kad jis šiandien žaisdamas metė tik tai vieną kartą, tai galbūt ir reiškia, jog pavyko šiek tiek neutralizuoti rezultatyviausią varžovų krepšininką Žalgirio gynybai. Vadinasi, tas prieš rungtynės parengtas planas veikia. Čekas Seicenas žaidžia rezultatyviai, jis yra įmetęs 9 taškus, tačiau to tandemo jo ir Petravičiaus kol kas juo negali pasinaudoti taip, kaip matyt norėtų Vilniaus komanda. Martynas Gecevičius surastas laisvas ir 3 taškai. Pirmasis jaunojo gynėjo bandymas. Vaizdžiai dabar vaikščiodamas kamuolys ieškojo laisvo likusio Vilniaus komandos snaiperio. Ir 3 taškis metimas mažino Žalgirio komandos persvarą iki 3, o čia dar viena Kauno ekipos klaida, kuri dažnokai klysta šios dienos rungtynėse. Čia jau
metimas, kuriam matyt nebuvo lemta įkristi. Žalgiris buvo suformavęs labai masyvę gynybinę sieną. Ir apsigynė žalgiriečiai vos per kelias sekundės surengė rezultatyvų antpolį, kurį efektingai užbaigė dėjimų į krepšį Dainius Šalenga. 29-24. Jonas Petravičius. Vėl dvigubą gynybą prieš jį, paliktas laisvas Jonantas ir Jonantas. Dar atrodo žalgirio problemos tuo nesibaigė. Kuras Jomantas pelno 3 taškus, mažino varžovų persvarą iki 2. Ir jeigu neklystu, Jonas Mačiulis yra baudžiamas asmeninė pražanga. Taigi ir kamuolys lieka aikštės šeimininkams. Kuras Jomantas pašokdino varžovą ir pelno. Tai 5 iš eilės Artūro Jomanto taškai 1. 2 atakų metu ir rezultatas lygus. 29-29, neilgai pasidžiaugė persvarą Žalgiris. Dabar atrodo vėl tam tikra krizė Žalgirio ekipos žaidime. Žaidus 4 minutės, Mantas Kalnietis baudžiamos asmeninė pražanga. Kalniečiui tai yra 3 asmeninė pražanga. Jis yra pirmasis žaidėjas, prasižengęs 3 kartus. Rungtynėse, kuriuose dar net neįpusėjo antrasis kelinys. Visai žinos 10 sekundžių. Martynas Gecevičius, antrasis kelinis, skaudimas iš eilės. Žalgirio komandos krepšininkai, turbūt tie, kurie žaidė pernai šioje ekipoje, prisimeno tą šou, kurį Gecevičius padarė rungtynėse čia Vilniuje. Tuomet Žalgiris buvo labai arti pergalės, tačiau tas Gecevičiaus neilgas, tačiau įspūdingas pasirodymas atėmė šansą į Žalgirio laimėti tas rungtynės. Ir nors tą finalo seriją Žalgiris laimėjo, taigi labai didelė žalos įskirus tą konkretų mačą Gecevičius nepridarė, tai šiandien įsimėtęs šis gynėjas ir jo tritaškiai gali kainuoti daug brangiau Kauno Žalgirio ekipai, kuri atsilieka dabar šioje serijoje 0-1, ir jeigu šiandien aikštė šeimininkai iškovos antrąją pergalę, tai tuomet LKL čempionų titulus 2 metus iš eilės laimėjusio Žalgirio situacija bus labai sudėtinga. Na, kritinė dar to nevadinkim, žaidžiama iki 4 pergalių, tačiau bus labai nepaprasta suprasti Kauno Žalgirio ekipai, o dabar dar vienas aikštė šeimininkų spurtas. Ir Gintaras Krapikas, reaguodamas į įvykius aikštėje, reaguodamas į savo komandos krizę, prašo minutės pertraukėlės. Minutės 15 sekundžių lieka žaisti iki didžiosios pertraukos komandoms antrose superfinalo serijos rungtynėse. Ir Vilniaus komanda laimi pastarąją 3 minučių atkarpą rezultatu 14-2. 7 taškais dar visai nesenai pirmavo Žalgiris, dabar jau kauniečiai atsiliekančių vaidmenyje. 5 taškų skirtumas. Tadas Klimavičius prieš Marijoną Petravičius. Klimavičius numušo kamuolį, Marijonas Petravičius ištraukė jį, bet ne visai. Martynas Gecevičius užmynė ant šoninės linijos, grūdamas jau po to tiesiai Žalgirio suolelį Lietuvos ryto ekipos gynėjas. Tai galbūt tas, nesakyčiau, netikėtumas, tačiau galbūt, kurio neplanavo ir galbūt negalima sakyti, kad nesitikėjo Žalgirio komandos treneriai, tačiau žaidėjai tiems dviems Martyno Gecevičio tritaškiams galbūt ir nebuvo visai pasiruošę. Pirmą kartą apskritai išmetė laisvas kamuolį Gecevičius, antrą kartą metė jau per varžovo rankas, tačiau nepaisant gynybos metimas buvo taiklus. Vilkas Lukauskis, vėl minas tas kamuolys palei galinę liniją, ten Artūras Jomantas ir du taškai. Nesiryžo pasižengti Paulius Jankūnas.
Ir pasinaudojo tuo Artūras Jomantas, 36, 29 ir lygiai tokioje pačioje sunkioje situacijoje dabar ir Žalgiris, tokioje kokioje prieš ketvirtą minučių buvo Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Na, 7 taškai, aišku, tai nėra daug, tai ne 20 ir ne 27, tačiau kol kas rungtynės vyksta taškas į tašką. Ir savaime suprantama, jog įgyjusi bent jau tokią persvarą komanda. Įgyja nemažą ir psichologinį pranašumą. Pažeista vidurio linijos taisyklė, nelietė kamuolio Artūras Jomantas ir matote, kaip pulsuoja Jonas Mačiulis, jau pirmosios 16 minučių pareikalavo labai daug jėgų iš abiejų krepšininkų ir drįstu spėti, kad ir šiandien gali būti labai svarbus faktorius tai, kaip sužais atsarginiai krepšininkai, tai yra tie, kurie bus suteikta galimybė arba prievolė leisti pailsėti pagrindiniams starto penketo žaidėjams. Artūras Jomantas vėl vienas prieš vieną, pamato atsidengus į Martyną Gecevičių, pastarasis nepagauna kamulio, sprūsta jis iš vilniniečio rankų, sprūsta ir šansas padidinti skirtumą. Komandinės pražangas yra surinkusios abie ekipos šiame kelinyje, iki kurio pabaigos 3,5 minutės ir klaida Žygimantas Janavičius. Sudurė su varžovu ir matytas kontaktas taip pat turėjo įtakos perdavimo tikslumui. Žalgiris ir toliau klysta dvigubai dažniau negu varžovai. Ir tai kur kas didesnį nuostolį negu Žalgiris gali kompensuoti tą laimimą kovo dėl atšokusių kamuolių 17-12. Keitimas svečių gretose, aikštėje pasirodo Šarūnas Vasiliauskas, keičiantis Žygimantą Janavičių. Tadas Eicenas, Donato Zavackas, metai iš toli netaiklė, Eicenas kyla virš visų. Važovų, nuima kamuolį, ir Eicenas Lukauskis tritaškų metimo. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse daro skirtumą dviženkliu. 39-29. 3 minutės iki kėlinio pabaigos. Milko Bielica prasižengia prieš Tadą Klimavičių. Antroji pražanga Vilniaus klubo centro polėjai. Ketvirtoji komandinė Lietuvos ryto ekipai. Tai šis epizodas. Užmina ant galinės linijos Jonas Mačiulis. Na, kasgi pasikeitė, tarkim, aikštėje palyginus su ta atkarpa, kuomet ryškiai pranašesnis buvo Žalgiris. Visų pirma, aišku, pagerėjo Vilniaus komandos gynyba, išsiplėtė galbūt šiek tiek toli nuo savo baudos aikštelės vilniečiai, bet kuriuo atveju Žalgiris per tas paskutinėsias 4 minutės metė iš toli. Jeigu neklystu, tik tai vieną arba du kartus, o būtent tritaškiai metimai buvo vienas iš tų faktorių padėjusių Žalgiriui persverti rezultatą ir įgyti 7 taškų persvarą. Ir turbūt galima pasakyti, kad galbūt šiek tiek ir judriau pradėjo gintis Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, daugiau dvigubos gynybos, daugiau judėjimo savo aikštės pusėje, gaudant tos tokius potencialius perdavimus, ilgesnius perdavimus prie 3 taškų linijos stovintiems žalgiriečiams. Milko Bielica trečioji pražanga jam. Jis pirmasis krepšininkas Vilniaus ekipoje. Prasižengęs 3 kartus, Dainius Šalenga tampa rezultatyviausių Žalgirio komandos krepšininkų šios dienos rungtynėse. Ir apskritai, atkritamosiose varžybose jį tik tai pusę taško lenkia Paulius Jankūnas. Abu šie krepšininkai meta po 17 su trupučiu taškų. Trečioje vietoje Žalgirio komandoje Mantas Kalnietis. O Vilniaus ekipoje vėl Šalenkas Lėsnišnekas Eikūnas. Nu, atrodytų, akimirksniai prarado koncentraciją Žalgiris šios varžovo atakos metu. Tačiau, kai suklysti žaidžiamas prieš komandą, kurioje yra toks žaidėjas, kaip čia pasveikimas tos akimirkos, to vieno žingsnio, dviejų žingsnių gali būti ištektinai. Pasveikimas į Matamulį ties vidurio liniją.
Perdavimas Lukauskis, šis po krepšį, ten Donatas Zavackas. Ir žvalgosi viens į kitą žalgiriečiai, viskas kol kas griūna. Jiem iš po kojų jau 13 taškų deficitas. Aikštėje netrukus pasirodys Artūras Jomantas, o į pabaigą artėja antrasis kėlinys. Dainius Šalenga bando tempti savo komandą, tačiau vienam ir jiem. Įveikti varžovų gynybą pavyksta toli gražu ne visada. Milkom vienuose. Visiškai Čako Eiksono rezultatyvus perdavimas ir Žalgiris kesta, sakykim taip, kol kas žiūrint į situaciją antrajame kelinėje, ypač per paskutinėsias 4 minutės, atkarpa pralaimėta rezultatu 4-19. Dabar jau 4-21 ir yra šansų, kad tas skaičius pakils iki 4-22, kadangi Donatas Zavackas dar stos prie baudų metimų linijos už varžovo pražangą. Liktų žaisti minutę ir 12 sekundžių. Vilniaus Lietuvos rytas įgyja 17 taškų pranašumą. Na, kalbėjome apie tai, kad pastarasis dviejas tarpusavio dvikovas trečiose keliniuose beviltiškai pralaimėjo Kauno Žalgirio ekipa. Dabargi atrodo, jog jau antroje pusėje. Vilniaus komandos smūgiai Žalgirio gynybai pasirodė per stiprus ir per galingi. Matas Zavackas pelno 5-ąjį tašką, didina skirtumą iki 18 ir Rimas Kurtinaitis pirmą kartą šiame superfinale į aikštę įleidžia Justą Sinicą. Nežaidė jis Kaune pirmose rungtynėse, kaip beje nežaidė ir Martynas Gecevičius ir Lukas Brazdauskis. Dabar iš to nežaidusių trejeto šių metų finalo skonio liko neragavęs tik tai Lukas Brazdauskis. Netrukus prasidės paskutinė pirmojo kėlinio minutė, tačiau jau dabar aišku, kad į rūdinę Žalgiris patrauks būdamas tikrai nekokios nuotaikos. Dar vienas prarastas kamuolys ir vėlgi labai tiksliai tarsi laikrodis veikianti Vilniaus Lietuvos ryto gynyba. Iš pat pradžių du krepšininkai išspaudžia ties galinę liniją vieną žalgirietį, likę 3 krepšininkai tiesiog laukia tarsi vilkai lengvo grobio. Vytautas Lukauskis iš toli. Spjaunamas kamuolys, tačiau ataka nesibaigia, kadangi Justas Sinica nuima kamuolį. Stiprus smūgis Žalgirio komandos žaidėjų psichologiniam pasitikėjimui, kalbant apie tikėjimą sėkmė šios dienos rungtynėse, buvo suduotas per šias kelias paskutinėsias antrojo kėlinio minutės. Čekas Eiksonas. Kas čia jau jokių komentarų nebereikia. Čekas Eiksonas griūdamas į šoną atgal per varžovų rankas su priešininko pražanga. Pelno savo komandai 14-ąjį tašką šiandien ir stoja prie baudų metimo linijos. Visa, kas galėjo Žalgiriui blogiausiai nutikti po tos labai sėkmingos atkarpos, tai ir nutiko. 7 taškai buvo jų persvara į pusėjus beveik kėliniui. Tuomet rezultatas buvo 27-20 Kauno Žalgirio naudai. Dabar rezultatas 52-31, o tai reiškia, kad tą atkarpą Žalgiris pralaimėjo 4-32. 4-33 po šio Čako Eiksono metimo. Ir likus žaisti 10 sekundžių šiame kelinyje. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa turi jau 21 taško persvarą. Mažina dabar ją Šarūnas Vasiliauskas. Galbūt, na, nors ir nedaug, tarsi šaukštų medaus pasaldindamas Žalgirio gyvenimą antrajame kelinyje. Tačiau Žalgirio komandos situacija, patys puikiai suprantate kokia, 52-33 Vilniaus Lietuvos ryto naudai po 2 kelinių. Tęsime tiesioginę transliaciją antrųjų LKL superfinalo rungtynių. Čia didžioji pertrauka ir kol komandos ruošiasi trumpai apie skaičius. Per pirmosius 2 kėlinius Žalgiris pralaimė pagal visas kategorijas, išskyrus vieną atkovotus kamuolius. 4 kamuoliais laimė Žalgirio komanda grumtynės po krepšiais, tačiau tie 4 kamuoliai ištirpsta tame didžiuliame klaidų skaičiuje, kurį padarė Žalgiris per pirmosius 2 kėlinius. Taikliau meta Lietuvos rytas ir baudas, ir dvitaškius, ir tritaškius metimus, ir aišku buvo įspūdingas aikštės šeimininkų spurtas tame antrajame kelinyje antroje jo pusėje, kurį Vilniaus Lietuvos rytas laimėjo 32-6. Na, tiesiog palūžo
Žalgirio komandos krepšininkai per tą kėlinio pabaigą prieš galingą Vilniaus Lietuvos ryto žaidimą, visų pirma ginantis. Nu, kaip sakoma, kad gerai giniesi, puolimas pats einasi savaime. Ir aišku, čia didžiausia problema svečiams matyt buvo ta, kad Vilniaus komandai pradėjo savo spurtą. Gintaras Krapikas jau nebeturėjo savo rezerve ne vienos minutinės pertraukėlės, kurie būtų galėjęs pasinaudoti ir galbūt taip sustabdyti varžovų ekipos žaidimą. Dabar Žalgiris pirmasis pasirodo aikštėje po pasitarimo rūbinėje per didžiąją pertrauką. Kągi, Kauno ekipos situacija, kalbant apie šias rungtynes, dabar yra labai sudėtinga. 52-33, tiesiog knockdownas per antrojo kėlinio pabaigą. Nesunku įsivaizduoti, kaip pasitikėdami ir ramus išėjai žaisti antrosios rungtynių dalies Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Kito vertus, prisiminus tą pirmąjį mačą Kaune, galima pasakyti, kad Žalgiris nėra ta komanda, kuri labai lengvai iškelia baltą vėliavą ir tuomet tą 25 taškų varžovų persvaros Kauno Žalgirio klubas, žaisdamas pirmajame finale, buvo palikęs, jeigu neklystų, tik tai 10 taškų pranašumą, toks jis ir liko. Tose rungtynėse, kurias laimėjo Vilniaus Lietuvos rytas 94-84, tačiau vėlgi, štai panašių situacijų istorija ir elementari analizė rodo, kad net jeigu komandoms po gilios duobės pavyksta sumažinti skirtumą, pavyksta beveik pasivyti varžovus, tai joms kainuoja milžiniškus jėgų kiekius ir tie resursai būna ant tiek išsemiami, kad atrodytų jau trūksta labai nedaug, tačiau būtent tas labai nedaug neretai ir lemia dvikovą subaigti. Na, ar pasitvirtins šį teoriją, ar pasitvirtins šį taisyklę šios dienos rungtynėse, mes pamatysime. Kol kas artėja į pabaigą didžioji pertrauka ir mes dabar padarysime nedidelę pauzę, o po jos vėl grįšime ir grįšime jau tiesiai į trečiąjį šių rungtynių kėlinį. Porą minučių lieka iki trečiojo kėlinio pradžios, kol dar yra laiko žvilgsnis į individualius pasirodymus ir į šių rungtynių geriausius krepšininkus. Kol kas po dviejų kėlinių Kauno Žalgirio ekipa rezultatyviausias žaidėjas Dainius Šalenga 10 taškų, jo sąskaitoje 8 įmetė Jonas Mačiulis ir 6 pelnė Paulius Jankūnas. Ties tuo tą sąrašą galima iš esmės ir uždaryti. Vilniaus komandoje įprastos pavardės priekyje, tai yra Čekas Eitonas, 15 taškų jo surinktų per pirmosios du kėlinius, net 22 naudingumo balai, kadangi dar be to, kad labai taikliai metė dvitaškius ir tritaškius, Čekas Eitonas, jis dar atliko 3 rezultatyvius perdavimus, privertė varžovus 5 kartus prasižengti prieš jį, prarado tik vieną kamuolį ir 4 kamuolius perėmė per pirmasis 17, beveik 18 minučių, kurias jis žaidė. Antras šiame sąraše 11 taškų įmetęs Artūras Jomantas. Na, dėl atšokusių kamuolių Vilniaus komandoje geriausiai kovojo Donatas Zavackas, 3 laimėtos dvikovos. Žalgirio gretose 6 kamuolius nusiėmė Paulius Jankūnas. Aikštėje pasirodo Žalgirio komandos penketas, taigi 52-33. Ir dar vienas rimtas pasitarimas Žalgirio komandoje. Situacija yra rimta LKL čempionams, kuriems iškilo labai rimta grėsmė patirti antrąjį iš eilės pralaimėjimą per antrąsią superfinalo rungtynės. Žaidžiama iki 4 pergalių šioje superfinalo serijoje ir taip, po to serija grįš į Kauną. Tačiau tas dviejų pergalių pranašumas jau yra labai solidus, jeigu jį įgys Vilniaus ekipa. Žygimantas Janavičius prasižengė antrą kartą šios dienos rungtynėse. Pirmoji pražanga šiame kelinyje. Čekas Eitonas. Ir dabar Žygimantu Janavičiui jau nieko kito nebeliko, kaip likus prieš Marijoną Petravičių. Ta pačia akimirka, kai tik tai jo varžovas gavo kamuolį, prasižengti trečiąjį kartą. Čekas Eitonas grąžina kamuolį į aikštę. Mindaugas Lukauskis. Vos nepameta kamuolio ir klysta, atrodo, Mindaugas Lukauskis, patekęs į tokią sudėtingą situaciją. Du žalgiriečiai užspaudė į savotiškose spastuose ties šoninę liniją.
Žalgiriui pavyksta apsiginti. Ir Dainius Šalinga laukia, kol atsidengs Jonas Mačiulis. Na, nepavyko to padaryti pilnai, nei Jonui Mačiuliui, nei perdavimą sugebėjo atlikti Žalgirio komandos krepšininkas. Taigi jau 17 prarastas Žalgirio kamuolys. Na, už galvos, aišku, gali griebtis matydamas tokius skaičius. Gintaras Krapikas, ginčas tarp Donato Zavacko ir Pauliaus Jankūno. Kamuolys atitenka Žalgirio ekipai. Dainius Šalinga. Nepavojingiausias Žalgirio žaidėjas Lietuvos ryto gynybai, o dabar klysta Jonas Mačiulis. Na, galima pasakyti ir taip, klysta ir jis, tačiau gynydamas jis labai gerai žaidžia ir Marijonas Petravičius, kuris dabar gauna kamuolį, jam per rankas kerta 10 numeris Žygimantas Janavičius. Ketvirtoji pražanga, štai taip, iš eilės 3 kartus prasižengė Žygimantas Janavičius ir dabar jau jo sąskaitoje 4 asmeninės pražangos ir dabar jau jam reiks žaisti itin atidžiai. Jonas Petravičius pelno 7-ąjį tašką savo komandai, 53-33. Na, Lietuvos ryto žaidimo planas šioje situacijoje, esant tokiam didžiuliam pranašumui, yra labai paprastas, kaip mėgsta sakyti treneriai. Įsivaizduokite, netgi drįščiau spėti, kad per pertrauką ir sakė Rimas Kurtinaitis, įsivaizduokite, kad rezultatas yra lygus, nekreipkite dėmesio į taškų skirtumą ir žaiskite toliau tokį patį krepšinį. Aišku, pasakyti yra lengviau, kuomet ilgą laiką, ilgesnį laiką pirmauju tokiu skirtumu, kuomet rezultatas labai ypatingai nesikeičia, nenaudai labai sunku psichologiškai, aišku, yra išlaikyti tą pačią tokią maksimalią koncentraciją ir nusiteikimą. Tačiau kol kas ir šiame kelinyje Žalgiris atrodo vis dar bandantis atsigauti nuo tos smūgios. Slysteli Jonas Mačiulis, Steponas Babrausas pataikė iš taškų zonos, 57-33. Na, ir jau dabar prisėdo ant atsarginių žaidėjų Solelio ir Žalgirio komandos trenerių štabas, beveik visas išskyrus Gintarą Krapiką. Ir dar viena klaida, vėlgi gaudo visus štai tokius rizikingus perdavimus Lietuvos ryto komandos gynybos. Stepono Babrausko metimas netaiklus, tačiau jis vėl ima kamuolį, pasinaudodamas tuo, jog netas iš žalgiriečių nesuskubo prie jo greičiau. Čia kas Eiconas, jo verpstė, prarastas kamuolys. Mačiulis apsigina be pražangos, perdavimas jam, skubai priekį Mačiulis. Ir, na, buvo šioje situacijoje variantas galbūt ir kiek kitoks. Numesti kamuolį šiek tiek priekyje buvusiam Dainiui Šalingai. Pasirinko kitokį sprendimą žalgirietis. Prieš jį suspėjo prasižengti Steponas Babrauskas, taip išvengdamas 2 garantuotų taškų, beveik garantuotų, ir Mačiulis dabar prie baudų metimo linijos. 8 taškai, kol kas jo sąskaitoje. Ir štai dabar jau aišku, kad galbūt tas kitas variantas ir būtų buvęs naudingesnis. Kita vertus, gal ir nepastebėjo savo komandos draugo Jonas Mačiulis, kadangi visai šalia buvo Steponas Babrauskas, užstodamas tam tikrą matymo lauko dalį. Galbūt žalgirietis tikėjosi išnaudoti savo fizinės savybės ir planavo tą malonų variantą 2+1. Tačiau tai jau praeitis, kaip ir praeitis šie 2 netaiklus Marijono Petravičiaus metimai. 3 minutės sužaistam. Trečiajame kelinyje. Kol kas aikštės šeimininkai tik tai pagerino savo ir taip jau labai gerą situaciją. Ir toliau ją gerina. Čia kas Eiconas. Atrodo, kad tarsi žinotų iš anksto visus varžovų sprendimus. Perima jau 6-ąjį kamuolį šios dienos rungtynėse. Čekas Eiconas ir dabar pražanga Žalgirio komandai. Šarūnas Vasiliauskas pažeidžia taisyklės 2 kartą šiandien. Tadas Klimavičius grįžta į aikštę. Steponas Babrauskas. Dešimt.
Čia tas Eitsonas, netaiklus jo metimas ir Marijonas Petravičius nuima kamuolį. Ironiška šypsenėlė Gintaro Krapiko veide, Jonas Mačiulis ant grindų. Tačiau rungtynių arbitrai leidžia kietą kovą šiame epizode ir šioje kovoje pranašesnis, na, ir aukštesnis ir sunkesnis Marijonas Petravičius. 59-34. Jau 25 taškų skirtumas. Žalgiriui kol kas šiame kelinyje pavyko įmesti tik tai vieną vienintelį baudos metimą. Tai padarė Jonas Mačiulis. Tuo tarpu Vilniaus komandos puolimas galbūt ir ne taip staigiai, tačiau renka taškus karts nuo karto prasilauždamas pro Žalgirio gynybą. Ir štai dabar ir pavyzdinė ataka Čekas Eitsonas. Beveik per pusę aikštės sugeba surasti atsidengusį Marijoną Petravičių. Ir didina skirtumą Vilniaus komandos vidurio puolėjas iki 27 taškų. Tadas Klimavičius, jo metimas netaiklus, pražanga puolant krepšį. Žalgirio komandos žaidimas vyra į šipulius. Trečioji pražanga Jonui Mačiuliui. Ir atrodo, kad tai jau bus pražanga vertinama baudų metimais. Michailas Anisimovas keičia Marijoną Petravičių. Petravičius palieka aikštę, pelnęs 12 taškų, atkovojęs 5 kamuolius ir pataikęs 4 dvitaškius iš 7. Stepanas Babrauskas tuo tarpu prie baudų metimo linijos. Netaiklus pirmasis jo baudos metimas. Vienas toks yra šio kelinio rezultatas, taigi panašu, na, akivaizdu jau, kad ir didžioji pertrauka netapo panacėja nuo visų lygų Žalgiriui. Vis tik labai jau galingas buvo Vilniaus komandos žaidimas antrojo kelinio paskutinėmis minutėmis ir žalgiriečiai ir toliau tiesiog desperatiškai bando tiesiog kažką daryti, ieškoti kažkokio stebuklingo būdo, kuris dar galbūt ir suteiktų šiokią tokią viltį. Kol kas tų vilčių net prošvaiščių nematyti. Šarūnas Vasiliauskas baudžiamas trečiąją asmeninę pražangą. Artūras Jomantas tos prie baudų metimo linijos. Ir liku žaisti 15 minučių ir 1 sekundę iki šių rungtynių ketvirtojo kelinio pabaigos. Situacija yra tokia, kad Žalgiriui veikiausiai teks grįžti į Kauną. Atsiliekant šioje serijoje 0-2 ir tuomet jau bandyti įtikinti save, kad viskas, niekas šioje serijoje dar neprarasta, na, ne tik įtikinti, įtikinti save neužteks, reikia surasti ir gerų ir logiškų sprendimų, kaip susitvarkyti su kol kas abiejus finalo mačus, labai galingai žaidžiančiais Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkais. Steponas Babrauskas prasižengė ketvirtąjį kartą. Žinant ilgą Vilniaus komandos atsarginių žaidėjų suolelį, ketvirtoji kapitono pražanga nėra jau toks labai didžiulis pavojaus signalas, tuo labiau, kad vėl klysta Žalgirio ekipa patekusi į plieninės Lietuvos ryto gynybos gniauštus. 4 minutės ir 45 sekundės iki šių rungtynių trečiojo kelinio pabaigos. 30 taškų skirtumas. Justas Sinica. Na, dabar atrodo, Vilniaus komanda pasiekė tokią stadiją, kad mesti gali bet kas, pataikyti gali bet kas ir įmesti gali bet kokius metimus. Ir vėlgi reikia pažymėti, kad pasitvirtina ta sena krepšinio taisyklė. Viskas prasideda nuo gynybos. Būtent gynyboje pradėjo kalti pergalės pamatus Vilniaus Lietuvos rytas trečiojo antrojo kelinio viduryje. O puolimas, kaip mėgstama sakyti, jau tada susitvarkė pat savaime. 67-37. Artūras Jomantas gražins kamuolį į aikštę.
Na kągi, žvelgiant į priekį, taip, rytoj beje Šiauliuose vyks trečiosios serijos dėl bronzos rungtynės, Šiauliai Klaipėdos Neptūnas, trečiosios jos gali būti ir paskutinės, jeigu Šiauliai iškovos trečią pergalę, dvi pirmasis jie pasiekė tik taip po pratesimų, tik taip po dramatiškų 45 minučių kovos. Nu, LKL superfinalo serija bus pratesta jau poryt, tai yra pirmadienį, taigi laiko poilsiui turės nedaug labai abi komandos, tačiau aišku Žalgiriui tas poilsis vaizdžiai tariant bus dar trumpesnis, kadangi vis tik štai taip pralaimint ir antrasias rungtynės, jeigu neįvyks stebuklo per tas likusias 13 minučių, atsigauti fiziškai atsigauti galbūt ir įmanoma, tačiau čia jau nebus svarbiausias klausimas, svarbiausia bus atsigauti psichologiškai. Kauno Žalgirio ekipai, nes dabar Michailas Anisimovas sega dar vieną dvitaškį į varžovų krepšį 69-37. Mantas Kalnietis. Donatui Zavackui fiksuojama antroji asmeninė pražanga. Sadino jį ant solelio Rimas Kurtinaitis, na, vien tam, kad pailsėtų. Jo krašto polės, reikia leisti pažaisti ir Milko Bielicai. Mantas Kalnietis, jo verpstė ir prasižengė Michailas Anisimovas. Pirmoji pražanga jam, ketvirtoji komandinė Vilniaus Lietuvos ryto ekipai. 3 minutės ir 7 sekundės iki kėlinio pabaigos. Mantas Kalnietis iš 3 taškų zonos, jo metimas netaiklus, dabar jau neturiu realių Žukausko ilgios rankos, nepadeda Žalgiriui nusiimti kamulio, Artūras Jomantas, paliktas laisvas, pagrasina Mačiuliai, kada atakuos iš toli. Martynas Gecevičius. Gražus perdavimas Milko Bielicai ir pastarajam trinkteli per pečius Aurelijus Žukauskas. Fiksuojama penktoji pražanga Žalgirio komandos centro polėjai. Du taškus pelnės Aurelijus Žukauskas savo pasirodymą šiandien jau baigė. Milko Bielica prie baudų metimo linijos. Naudos metimas netaiklus, na, gali sau leisti dabar esant dabartiniai situacijai tokius nedidelius minusus Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. 70-37, 33 taškų skirtumas. Tokiu didžiuliu skirtumu Žalgiris, tai yra Lietuvos rytas, šioje finalo serijoje dar nepirmavo. Pirmajame mače Kaune Vilniaus Lietuvos rytas buvo įgyjęs 25 taškų persvarą, kurią po to pavyko aptirpdyti Žalgiriui. Dabargi prieš akis dar ketvirtasis kėlinys ir kol kas netgi sunku prognozuoti, koks gali būti rungtynių rezultatas ir kaip klostysis ši dvikova. Pražanga prieš Joną Mačiulį ir Artūrui Jomantui. Jonas Mačiulis tos prie baudų metimo linijos, Jomantas prasižengė tik tai antrąjį kartą šiandien. Na, iš viso Vilniaus klubo tik tai Steponas Pabrauskas yra prasižengęs 4 kartus, kuris pražangas turi Milko Bielicą. Visi kiti žaidėjai turi 2, 1 arba ne vienos asmeninės pražangos. Žalgirio ekipoje jau išsibaudavo Aurelijus Žukauskas, kuriomis pražangomis žais, jeigu žais Žygimantas Janavičius, po 3 kartus yra prasižengę Mačiulis, Kalnietis ir Vasiliauskas. Štai tai yra tik tai dar vienas įrodymas, jog Žalgirio komandos lyderiams tenkantis krūvis yra iš tiesų labai didelis ir tai atsiliepia ne tik tai jų galbūt ne tokiam efektyviam žaidimui puolant, tačiau ir tom dažnesnėm asmeniniam pražangom. Perima kamuolį Artūras Jomantas, Žalgirio komandos treneriai į aikštę įleido dabar 15 numerį Vytenį Čižauską, 1,88 m ūgio 16-metį gynėją, kuris LKL superfinalo
serijoje pirmajame mače Kaune nežaidė, šiandien jam apskritai yra finalo debutas. Debutas, kurį šis jaunas žaidėjas norėtų pamiršti, jo Vilniaus komandos krepšininkai mielų norų matyti prisimins šią dvikovą, kadangi dabar Milko Bielica vėl didino skirtumą iki 33 taškų. Minutė ir 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos, Tadas Klimavičius neleidžia jam pelnyti taškų Michailas Anisimovas. Tiesa daro tai kirsdamas per rankas varžovui ir užsidirbdamas antrąją asmeninę pražangą. Na, atrodo, kad ketvirtasis šio finalo rungtynių kėlinys jau bus tik tai formalumas. Žalgirio komanda kol kas per šį kėlinį, per 9 beveik minutes, pelnęs yra tik tai 7 taškus. Iš esmės, tai buvo toje duobėje. Kauno Žalgirio ekipa prasidėjus didžiai pertraukai, taip joje ir liko. Kaip trumpai būtų galima nupasakoti įvykius, kuriuos matome trečiajame šių rungtynių kelinyje. Na ir dabar tiek Žalgirio komandos aistruoliam, kuriem aišku menkas malonumas stebėti šias rungtynės, tiek žaidėjams ir treneriams reikia jau pradėti galvoti apie trečiąjį mačą Kaune. Mačą, kurį reikia laimėti, jeigu jie nori vėl šiek tiek padidinti savo šansus, nes jeigu jie pralaimės ir tas trečiasis rungtynės, tuomet bus tik tai laiko klausimas. Manau, kad taip, nes per visą LKL superfinalų istoriją, kuomet yra žaidžiama iki 4 pergalių, dar ne karto komanda atsiliekanti 0-3 nėra po to iškovojusi 4 pergalių iš eilės. Ir stebint dabartinę, tarkim, Vilniaus Lietuvos ryto sportinę formą, netgi sunkokai įsivaizduoti, kad ši komanda, tokia kokią ją matome šiandien, tokia kokią ją matėme pastarąsias kelias savaitės, galėtų pralaimėti 4 rungtynės iš eilės. Žalgirio tikslas yra aiškus, norėdami išsaugoti savo šiokius tokius šansus pakovoti dėl trečiojo čempionų titulo iš eilės, jie privalės laimėti Kaune, o čia viskas jau aišku. Artūras Jomantas čia tritaškį paskutinėmis kėlinės sekundėmis, netgi nuo lentos 35 taškų persvara Vilniaus Lietuvos ryto komandos pusėje, 78-43 po 3 kėlinių. 35 taškų skirtumas prieš prasidedant ketvirtajam kėliniui pasako viską turbūt iškalbingiausiai. Lietuvos rytas išsiveržė į priekį serijoje 2-0. Šį sezoną laimėjo pirmąjį mačą 10 taškų skirtumo Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Ir na, viskas krypsta link to, kad antrose rungtynėse persvara bus, gali būti net kelis kartus didesnė. Dabar aikštėje ir Justas Sinica, ir Lukas Brazdauskis, krepšininkai nerungtynėvę pirmose rungtynėse. Mantas Kalnietis pataiko tritaškį metimą. O Milko Bielica stos prie baudų metimo linijos. 25 klaidas šios dienos rungtynėse jau padarė Kauno Žalgirio krepšininkai. Ir su tokiu klaidų skaičiumi, su tiek prarastų kamolių, apskritai sudėtinga yra laimėti rungtynės, net žaidžiant prieš už save gerokai silpnesnį varžovą, ką jau kalbėti apie lietuviškų superklubų akistatą. Vilniaus komanda kol kas žaidžia turėdama savo sąskaitoje 9 prarastus kamuolius ir natūralu, jog trečiajame kelinyje jau ir kova dėl atšokusių kamuolių. Taip pat yra persvara šioje statistikos kategorijoje, taip pat aikštės šeimininkų pusėje. 82-45. Paulius Jankūnas bandė sumažinti skirtumą, to padaryti nepavyko. Kalniečiui pavyksta tik išmušti kamuolį aikštės ribų. Ir taip sužlugdant galima Vilniaus Lietuvos ryto komandos greitą kontrataką. Dabar jau antrų penketų tęsia rungtynės Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Bielica, Brazdauskis, Anisimovas, Sinica ir Gecevičius. Beje, po pirmųjų rungtynių
Kaune Rimo Kurtinaičio žurnalistai paklausė, ar nenulė, ar jis labai nesibaimino, kad negavo galimybės mažiau laiko žaisti ir labiau pailsėti, mažiau pavarkti galbūt. Čekas Eitsonas, na, Rimas Kurtinaitis atsakė, aišku, logiškai ir paprastai taupyti jėgas, perklausėjus kam. Paskutinė lemiamo sezono serija ir ilsėtis žaidėjai galės po to, kai baigsis sezonas. Dabar iš jų reikalingas yra maksimalus indėlis kiekvienose rungtynėse. Na, štai šiame mače, sakykime, taip pailsėti galės, jeigu žiūrėsime į visą 40 minučių atkarpą, visi pagrindiniai Lietuvos ryto komandos krepšininkai. Štai dabar po truputį išima savo starto penketo žaidėjus, savo lyderius ir Gintaras Krapikas. Pavyzdžiui, starto penketo žaidėjų dabar aikštėje liko tik tai Mantas Kalnietis ir Tadas Klimavičius. Ilko Bielica didina skirtumą jau iki 39 taškų. Na, iš esmės, šios rungtynės, aišku, galima turbūt sakyti, buvo baigtos žaidus kokias 23-24 mačio minutės. Justas Sinica, Lukas Brazdauskis, pagauna kamulio jis, nors ir pasiaukojimai grūmėsi dabar. Dėl jo jaunasis Vilniaus Lietuvos ryto komandos krepšininkas, Žalgiris pratęs ataką, Mantas Kalnietis. Vienas iš aktyviausių žaidėjų šiandien, pelnė taškų, sakykime taip, galbūt neįtin daug, 5, tačiau atliko 5 rezultatyvius perdavimus savo komandos draugams. Dabar jau taip pat sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, galime spėti, kad visam laikui smaginsis per talikusį rungtynių laiką jau antrųjų penketų žaidėjai. Na, smaginsis, aišku, tik vieną pusę, pasakykime taip. Ta, kuri šiandien vilkė raudoną juodą aprangą. Žalgiriečiams tiesiog reikia sukandus dantis užbaigti iki galo išgerti šią karčią taurę. Minutės per traukėlės dabar prašo Vilniaus Lietuvos ryto komandos ir treneriai 84-47. Tęsime tiesioginę transliaciją, pasitarimai abiejų komandų stovyklose. Šaldama yra ranka Pauliui Jankūnui, susimušė matyt dešinę plaštaką Žalgirio komandos kapitonas. Nelinksma žinia ir Vilniaus komandos stovykloje. Evaldas Dainys, matėme, jog du kart slystelėjęs ir parkritęs iš skausmo perkreiptų veidų paliko aikštę. Evaldas Dainys dabar paskutinės žinios ir nėra linksmos. Jam jis buvo išvežtas į ligoninę, išniro alkūnė ir gali būti, kad jam ši finalo serija taip pat jau gali būti ir pasibaigusi. Na, tiksliau viską žinosime šiek tiek vėliau, kuomet išgirsime preliminarias pirmasis gydytojų išvadas. Trys minutės ir 20 sekundžių sužaista ketvirtajame kelinyje. Janavičius perima kamulį, čia pat jo dar jaunesnis kolega Vytenis Čižauskas praranda jį savo aikštės pusėje ir vėl neskubėdamas komandos atakai vadovauja Martynas Gecevičius. Na, štai tas laikas, kuomet gali pasimokyti ir žaidinėti kamuolį ir valdyti komandą Martynas Gecevičius. Dėjimas iš viršaus, Michailas Anisimovas didina skirtumą iki 39 vėl. Jonas Mačiulis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, aikštėje Dainius Šalenga. Jo, tai klaus metimas. Blikstelėjo kartą pirmojo rungtynių pusėje, vos tik įėjęs į aikštę pataikė tritaškį metimą, tačiau antrojo tai klaus metimo reikėjo laukti štai iki ketvirtojo kėlinio vidurio. Štai Lasa Nisimovas. Dar jau neturėdamas priešais save nei Aurelijaus Žukausko, kuris
na, būtų šiek tiek aukštesnis nei Dariaus Šilinskio, kuris šiandien aikštėje nepasirodė. Aišku, turi centimetrų pranašumą. Ir dabar jau tik tai viską lemia, ar pavyksta jam komandos draugams laiku paduoti kamuolį. Jeigu pavyksta, tai viskas dažniausiai kol kas baigiasi štai taip. Bus įskaityti du taškai, nepaisant to, kad Povilas Butkevičius įspūdingai ir nuputė kamuolį į kokią penktą, šeštą eilę, tačiau padarė tai porą akimirkų per vėlai ir dabar jau 41 taško skirtumas. Na, tai gali būti rekordinių skirtumų pasibaigsiančios rungtynės per visą superfinalų istoriją. Žalgiris gražins kamuolį į aikštę, tačiau ataką pradės jau po reklaminės minutės pertraukėlės. Laukia savo varžovų jau baudos aikštelėje Vilniaus Lietuvos rytas. Janavičius, Šalenga, Klimavičius, Butkevičius ir Vasiliauskas. Žalgirio komandos penketas, Gecevičius, Bielica, Brazdauskis, Anisimovas ir Sinica. Vilniaus komandos penketukas tęsiantis rungtynės, apie kurių pabaigos mažiau nei 5 minutės ir vėl dviguba gynyba. Prieš kiekvieną žalgirietį, kuris gauna kamuolį pavojingesnėje situacijoje, na, atrodo, kad neturi iš tiesų įtakos Vilniaus komandos žaidimui. Tas triuškinantis pranašumas ir tas faktas, jog pergalė jau yra iškovota, tiesiog reikia formaliai jos sulaukti, kol pasibaigs likęs laikas. Entuziazmas, noras ir darbas gynyboje iš tikrųjų didžiulis. 4,5 minutės iki rungtynių kėlinio ir iki rungtynių pabaigos. Dar kartą priminsiu, trečiasis mačas superfinalo serijoje pirmadienį Kauno sporto halėje. 18:45. Tadas Klimavičius, Šarūnas Vasiliauskas, Dainius Šalenga. Žygimanto Janavičiaus metimas netaiklus, Bielica laimi kovą dėl pozicijos su Povilu Butkevičiumi, kuriam būtent tos grumtynės su savo varžovu neleidžia nuimti kamuolio, kuris net nelietė lanko. 3:50 iki rungtynių pabaigos ir Michailas Anisimovas pelno dar du taškus, užskaito jo metimą rungtynių arbitrai, kadangi žalgiriečiai vėl numušė kamuolį besileidžiantį į krepšį ir labai sėkmingai atidirbusi aikštėje ir rezultatyviai žaidusi 10 taškų pelniusi Michailą Anisimovą, keičia Rimas Kurtinaitis į aikštę gražindamas Marijoną Petravičių. Na, matyt, vien tam, kad neužsisėdėtų labai ilgai Vilniaus komandos vidurio polėjas. Karinas Vasiliauskas. Ir Povilui Butkevičiui pavyksta pelnyti pirmosius taškus savo komandai šios dienos rungtynėse. 92:51. Na, vienintelis klausimas, kuris dabar matyt domina šių rungtynių žiūrovus, yra tai, ar pavyks pelnyti 100-ąjį tašką Vilniaus Lietuvos ryto ekipai. 41 taško pranašumas. Įspūdinga persvara ir Vilniaus komanda žengia didelį ir labai svarbų žingsnį šioje superfinalo serijoje, įgydama persvara jau 2-0, o tai reiškia, jog Žalgiris vis labiau yra spraudžiamas į kampą ir, kaip jau minėjau, ta trečioji dvikova Kaune. Žalgiriai bus daug labiau lemianti negu Vilniaus Lietuvos rytų, pasakykime, sudėliokime viską taip. Na, čia Vilniuje lieka žaisti mažiau nei 3 minutės, Šarūnas Vasiliauskas, blokas Marijono Petravičiaus, blokas jam, tačiau prieš tai atrodo Milko Bielica prasižengia. Ketvirtoji pražanga jam, Petravičius sėdasi ant solelio, į aikštę grįžta Michailas Anisimovas.
Šarūnas Vasiliauskas. Šiandien kol kas pelnęs savo komandai 2 taškus, pataiko baudos metimams. Jeigu kalbėsime apie baudos metimus, labai retai kada klysta mesdamas baudos šis jaunas Žalgirio komandos gynėjas. Dabar tradiciškai sumestos abi. 92-53. Ir aikštėje Žalgirio komandoje pasirodo vėl 15-asis numeris Vytenis Čižauskas. Štai dabar jau Žalgirio visas starto penketas taip pat ant atsarginių žaidėjų suolelio. Pražanga Tadui Klimavičiui, pirmoji. Ir trečioji komandinė. Šiame kelinyje svečiams. Kaip reikia, jis įsmagina, 12-asis jo taškas. Priminsiu, jog Michailas Anisimovas žaidė 8 minutės rungtynėse Kaune. Lukas Brazdauskis dabar slystelėjo ir prasižengė antrąjį kartą. Penktoji komandinė pražanga ir štai dabar šansas įsirašyti pirmuosius taškus savo karjeroje LKL finale Vyteniui Čižauskui. Taiklus, pirmasis baudos metimas, na, psichologinio spaudimo šiam jaunam krepšininkui, aišku, dabar jau nėra. Pataiko abi baudas Vytenis Čižauskas, 2 pirmieji jo taškai pelnyti LKL superfinaluose per dar labai neilgą profesionalią karjerą. 94-55 netrukus prasidės prieš paskutinę šių rungtynių minutę. Milko Bielica sužingsniuoja. Klubdamas varžovų būdos aikštelėje Vilniaus komandos legionierius. Brazdauskis, Tadas Klimavičius, Šarūnas Vasiliauskas palei galinę liniją, gražus perdavimas po krepšiu, Povilui Duškevičiui, Vasiliauskas iš toli, metimas netaiklus, Bielica į kamuolį. Didindamas Vilniaus komandos persvarą pagal šį rodiklį 32-29. Tačiau didžiausias, aišku, Vilniaus komandos gynybos laimėjimas yra ta gausybė Žalgirio klubų virtimo. 20 kartus privertė priešininkus suklysti Lietuvos rytas, pats praradęs tik tai 12 kamuolių. Na ir dabar iš šios dienos rungtynėms registruotų krepšininkų Vilniaus komandoje taškų nėra pelnęs tik tai Evaldas Dainys, tačiau kaip jau minėjau, šiam krepšininkui aikštėje sužaidus vos 3 ar 4, na gal sakykim taip 10 sekundžių, gavo traumą Evaldas Dainys iš Niro alkūnė ir jis netgi buvo išvežtas iš karto į ligoninę, nelaukiant rungtynių pabaigos. Ten į Čižauskui kliuvo per galvą įsivėlus į gruntinės ten, kur kovojant didieji milžinai, atrodo, galbūt net ir prakirto šiek tiek galvą. Tai, Lukas Brazdauskis trinktelėjo alkūnę savo varžovui, kurį dabar priverstas yra keisti į Gintaras Krapikas, suteikė Robertas Narkus medicininę pagalbą savo komandos krepšininkui. Pakartos baudos metimą Povilas Butkevičius. 96-56, 40 taškų skirtumas ir jau minutė 14 sekundžių iki na, Lietuvos ryto komandos gerbėjų oficialaus džiaugsmo pradžios ir iki Žalgirio komandos gerbėjams kankinių pabaigos, laukiant šio mačo finišo. 2 baudos metimai į Žalgirio grepšį. Taigi galimybė dar labiau priartėti prie 100 taško. Dabar ją turės Martynas Gecevičius. 96-57. Svarbus buvo tie 2 Gecevičiaus tritaškai pirmoje rungtynių pusėje. Vienas iš tų momentų, kuris ir inspiravo tą triuškinantį spurtą antrasios superfinalo rungtynėse. Dabar pataikęs abi baudas, Gecevičius
pelno savo komandoje 8 tašką, 98, 57. Ir paskutinės 55 sekundės šiandienos rungtynėse. Pakalniečio metimas netaiklus, Anisimovas. Bent jau 100 taško Žalgiris praleisti tikrai nenori, spaudžia dabar visus Vilniečius svečiai po taip pat pirmųjų aikštės metrų, tačiau perėmė Lietuvos rytas ir Povilas Butkevičius bandydamas išmušti kamuolį Martynui Gecevičiui prasižengia. Prasižengia ne prieš tą žmogų, kuriam būtų galima planuoti netaiklius baudos metimus. Tačiau visko būna. 99-57 ir dabar tai šiuo metimu Gecevičius gali pelnyti 100 tašką. 10 savo ir 100 komandai. Taip ir yra. Ovacijos jam, Lietuvos ryto gerbėjai kelia jas artėjant į pabaigą šioms rungtynėms. Na, skirtos matyti ne tik jam, tačiau ir visai komandai, kuri šiandien iš tiesų sužaidė labai gerą mačą. Ir tiesiog pratėsė tai, ką pradėjo Kaune. 157. Paskutinės 15 sekundžių. Žalgiris turi kamuolį. Prasižengia Michailas Anisimovas. Penktoji pražanga. Štai taip ir neteks sužaisti paskutinių 12 sekundžių. Michailui Anisimovui pelniusiam 12 taškų. Šarūnas Vasiliauskas prie baudų metimo linijos. Baudos metė, abi pataikė Šarūnas Vasiliauskas. Pirmasis metimas skrėjo pro šalį, nepilnos 12 sekundžių iki finalinės sirenos. Lietuvos rytas išsiveržė į priekį serijoje jau 2-0. Ir dabar superfinalo serija grįžta į Kauną. Pirmadienį tiesioginė Lietuvos televizijos transliacija. Jos pradžia 18:40 ir pažiūrėsime, kaipgi įvykiai klostysis trečiajame mače ir koksgi bus serijos santykis pasibaigus toms rungtynėms. O kol kas čia aidi finalinė rungtynė sirena, skelbinti Vilniaus komandos pergalę 158. Likite ir toliau su Lietuvos televizija. Netrukus naujienų laida Panorama.